Sveiki, čia L2 Gimės Team ir mes liau tęsiam Plants vs. Zombies episodus. Ir tai va, mes pradėsim vykdyti antrą stage'ą. Antrą stage'o pirmą levą. Gerai. Štai va, jau prasidėjo antras epizodas ir čia mes matom naktį. Evening, L2 Gamers Team, vakaras. Ir zombiai puola. Ooooooo. Tai va. Čia atsirado naujų. Čia kaip newspaper zombi, su gazeta, su to laikraščiu. Ir paprasti zombiai. Gerai. Ką renkamės? Renkamės nemokamus grybus, renkamės saulutės, renkamės tuos, nu galiausiai skydą kokį ir bombą. Gerai, mums reikia kažkur dėti čia, per keturis, kad spėtų nužudyti. Nu va. Štai va, dedam. Sudėsime čia biškutį, čia šeipo šitą. Gal norėsiu kokį šitą uždėti. Nu. Štai va, pasiskė, kad tas vėl eina. Yra laiko daug ką padaryti, nors aš ir nieko nedarau. Čia kaip pagalbininka. Čia neturėtų būti sunku, nes čia bus tik paprasti zombi ir to senutė su gazeta. Nu va, čia. Nu va. Ten va, dabar ateina senutė su gazeta. Su ją reikia labai atsargiai, nes jis gali būti nenumanoma. O jie supyksta ir kai pradeda greitai eiti. O bet spėjom nužudyti. Matot kaip čia. Tai aš sudėsiu skydus. Ir mums reikia čia padėti uždangą, nes čia iš tų kapų išlys per Final Wave'ą. O, štai va, gavome pirmąją monetą. Štai va, čia kad... Galėčiau... Čia skydu sudėti tą saulutę, vieną padėjau. Vienos užtenka pilnai. Gerai, trijų pilnai užtenka. Reikia laukti skydo, reikia skydus dėti. Čia išlys iš kapo greit. Tai aš padėsiu čia. Va, a huge wave of zombies is approaching. Manau, susidorosim. Jeigu šitas suvalgys, tai čia greit. Aha. Matau. Kaip matau, čia susidorojata. Kami auksinė moneta, kuri prideda PM. Gerai. Ir va. Štai va, mes gavome kažkokį tai paauksuotą grybą.
ir ką jis čia galėtų mums duoti. Hey, you collected 310 in coins so far. Va, tam reikia šiel 750 sutaupyti. Štai imam šitą saulutę, nes jinai mums padės. Po to imam šitą skydą būtinai. Tuos pradžiai gerai. Nu ir repeaterį. Neblogas rinkinukas. Gerai. Štai dedam. Čia grybokšnį. Grybokšnį. Nu ja. Kuris duoda taip po nedaug, bet greit. Po to gal daugiau duos, kas jį žino. Gi. Zombies are coming. It's true. Gerai. Turiu 5 saulutės, taip keistai skaičiai eina. Tokių seniai matėjai, kad po 35, toks įpratęs, kad po 25, 75, 100 ir taip toliau. O, dabar čia taip keistai. Aja. Bet tiek to, gal kažkaip tai susitvarkysiu. Vis daugiau, vis geriau. Vis daugiau, vis geriau, ane? Reikia dėti skydus. Reikia antrus dėti. Taip toliau. Turėtų čia. O, pa jau pasirodė, jau išlindo tasai. Aha. Jo, jau pradėjo eiti kauna hederiai. Oi, suvalgė mano vieną, suvalgė. Gerai. Ką mes galim paimti? Kas per gars? Ai, va. O, ir jau paaugo, jau duos po 50. Gerai. Ačiū jums, grybokšniai. Kad jūs pradėjot augti. Ačiū jums labai, grybokšniai. Jėga, vėl, dar vienas paaugo. Man dabar daugiau duos pinigųčių. Nu, da. Opa. Jau gerai tvarkausi. Half wave'as toj prasidės. Opa. Daugiau čia reikia dėti grybų, nes defensa, kad būtų. Gerai, jau gan daug grybų paaugo. Ir aš pagalvosiu, kur šitą dėti, nes kur tikslią vietą, nes po to ne ten būsiu padėjęs, dar kibiras bus. Čia padėsiu. Čia sutvarkys. Gerai, aš tik padarom taip. Padarom taip. Blogai biški. Tegul pavalgo. Biški laiką užtems. Ne. Yes! Išlindo. Tasai vėl išlys, padė. Į pagalbą skydai tegul eina.
O, susinervavo. Gerai. Ne, ne, o, ačiū dievui. Kol ta moteriškė su laikražiu. Nuknis. Opa, susinervavo ir tai prarys. Gerai. Tai padėsim dar biškutį repeaterių. Čia padėsiu random vietą. O, jau prarijo. Aha, tasai greit prarys ir suvalgys tą bucketheadą. Gerai, sutinku su tom. Kai gerai, kad naktį duoda. Irgi pinigų normaliai sulūčiu. Tai tas prarys. Turėtų toj praryti. O, ir... paims. Opt. Gerai. Senutė su gazieta. Padėsiu čia, gali ir ne. Spės išlysti? Turėtų dabar spėti. Aha. Spės tas išlysti. Kol sinutė apsigalvoja, kad laikraščių nėra, jie spėjo normaliai pašaudyti. Čia padėsiu pagalbą. Gerai. Šitas matau daugiau nukentėjęs, tai aš čia padėsiu. Atnaujinsiu biškį. Šitą čia padėsiu. Aha, gerai. Šitas daugiausiai nukentėjęs. Padėsiu, kur manau geriausia padėti, va čia. Jau be šildo. Na, galim pažiūrėti. Ir štai va, mes jau gavom. Big, very big mushroom. Opa. Štai va. Šitas dabar reikalingas... va. Screen door zombie. Gerai. Šitas zombis yra... kaip čia jums pasakius. Jo skydas žiauri galingas. Jis šauni tiesiai tas duris. O šitas grybas purškia tokius. Ir jisai pereina keurį duris. Ir zombi greit sužaloja. Tai mes užkart paimkim šitą. Paimam šitą pradžiai. Pagalbininkus. Bombas labai gerai. Šitas... ir dabar... gerai, šitas. Čia geriausia idėja. Aš taip manau, biški nelabai pagalvojau, bet tai gerai iš tikrųjų. Gerai, padedam greit, ko greičiau, kad užauktų. Aha, Plants vs. Zombies. Gerai, pradžiai tie grybokšniai labai gerai padės. Gerai, labai gerai. Į pagalbą. Gerai. Vos. Tik pasiekė. Grybokšniai. Gerai. Va, turėtų jį dabar nužudyti, jisai va, net jo nepasi. Biški pasiekstas, pavalgys, paės biški. Ir dedam gal pirmąjį, ar kada screen door atsiras. Nu. Dedam.
Dedam žodžiu, gerai. Čia kaip... Čia geras labai dalykas, jis neblogai žaloja. Bet ypatumas yra, kad... Nu... Kaip čia pasakys? Jisai kiaurai duris tiems zombiams pereina. Bet labai... Kažkaip sunkiai žaloja. Gerai. Kaip mes matom... Ai. Gerai. Šitą pažiūrim, kaip kiauriai pereina viską. Ne, nu. Kas per nes... O, zaibys. Gerai. Pudžia long range, na gerai. Gerai range'uoja. Neblogai nutolsta. Pagirt galiu. Kreip. Ant repeaterių gerai taupiausi, tai gerai taupysiasi ir ant šitų. Ir dar ant skydų. Gerai. Dabar žiūri gerai skydus dėti. Nes nėra labai galingų zombių. Nu va, dabar gerai, čia padėsiu. Nu ir va, kaip turim visus langelius užpildę visas vietas, kad negalėtų prasibrauti. Duris deaktyvuotos. Deactivated. Disabled. Čia kaip kitai pasakys. Dvigubi gerai yra. Lau visai neblogai. Ir va, gavome. Ką čia mes gavome? Plant it on grave to remove the grave. Gerai. He wanna buy extra seed slot. It will cost you, but you will able to choose. Gerai. Aš prasiplatinau vietų. Daugiau biškį galiu dėti. Štai va, mes imkim greiviterį. Skydą bombą. Šitą imkim. Patojinkim šitą, nemokamus. Ir lieka ekstra vienas. Ko čia mums dar reikėtų? Ką patartumėt imti? Iš šitų. Paimsiu vis dėlto gal bombą kada. Atsirado ir dabar reikia biški daugiau tų. Gerai. Ant keturių, gerai. The zombies are coming. It's true. Gerai. Zombies are coming. Tai tiesa. Mašrumai. Jūs gerai kovojat. Šiai. Eik tu savo. Kažkaip priėjo labai arti. Nors padėjau normaliai.
Na nu, gerai, gerai. Pažiūrėsim, pažiūrėsim, kas po to. Gerai, pridėjom vieną eilutę. Neblogi tie kuribokšniai. Dėsiu ant vidurio. Reikia sudaryti eilutę. Bet reikia antrą tų eilę sudaryti, kad va galėčiau šitos nukasti ir skydus padėti. Va, čia toks planiukas. O ir va. Kaip tik pataikė man stipraus. Gerai. Šitas jau nebeatsilaikys. Kaip ir. Jisai labai long range'ina. Jisai du langelius artės, taip. Ja. Labai vieno, susivienodina gerai. Ir va, jau greit išaugo. Reikės čia magilą padėti. Ir štai va, gausim dar pinigų už tai, pinigųčių. Dabar kaip senis bus. Neblogai čia sugalvoju. Duokit, duokit greičių. Pinigų, pinigų, pinigų. Pinigų, prašau, pinigų. Gerai, ačiū už pinigus. Davai, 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 duokit, duokit. Ačiū, ačiū. Prašau, prašau, prašau. Yes. Štai, turim tokį rinkinuką. Štai va. Labai gerai žalos, increasins gerai damagins. Šitas per arti biški. Gerai, half wave'as prasidėjo. Šitas dar yra du... mega hiteris. Jisai gali du zombis vienu metu daug... taškyti. Du zombis vienu metu tvarkyti. Vienu metu šiūteris. Va, matot? Mega šiūteris. Nu, nežinau, kaip čia paaiškinti. Čia matot, biški. Va. Dabar dar vienu dvaisulų. Kreičių grybokšnį duokit. Kai aš pasakau greičių, tai ir duoda greičių. Davai, prašau, dar biški, dar du. Du grybokšniai dar buvo kitės. Biški sunkiau naktį gausiu lučinės dar. Gi. Tas. Nekrenta iš dangaus, žinot, vakaras yra. Saulės energijos mažai gauna augalai. O grybai gali mažai saulės gauti ir išgyventi. Todėl miško sirsikų. Nes jie yra ne augalai grybai. Šiaip jie nepriklauso tikriems augalams. Jie yra atskirai grybai, grybų gentis. Yra augalų gentis, yra grybų gentis. Karalystė. Nebeprisimenu kaip ten, bet... Tai peršoks. Labai gerai, taško zombiai.
Na, visi susipuola kaip ištaško tokį. Oi, čia tai jo. Jo. Na ir tai. Pradės būt final veivas. Gerai. Ai, spėdaiti. Bet nesuvalgė. Gerai. Tuoj. Da, dabar jau viskas. Zombiai arba mes laimėsim. Na, prieki daugiau, davai. Viskas čia bus labai... Dvigubas damage'as čia irgi jie visi nukenties. Vienu metu ir va. Ką mes gavom? Almanak kažkokį. Jo. Keep track of all plants, zombies, you and count. Jo, dabar mes galim žiūrėti, kokie zombius mes esam matę, apie juos paskaityti. Troutness low. Va. Screen their troutness high. Va. Čia koks jų pats galingumas, pats zombis yra labai silpnas, o duris labai gerai apsaugo. Šitas visas zombis labai gerai apsaugotas. Šitas kažkaip medium yra, bet šitas biški turi, gali daugiau iš tikrųjų, didesnė yra. Čia tas pats. Čia įsiktais tas su vėliava. Va. Čia jas greitis. Taip, tai... New paperis apsaugo. Labai greitis. Jo galima neteikti. Speed normal. Then fast. After losing newspaper. Kai praranda... Dabar kokius mes augalus esam. Pišiuteris, apie viską. Slow zombies, sulėtina zombius. Firing speed x2. Single use must be planted on grave. Special remove graves. Diena mėgotų tas augalas. Gerai. Tęsim. Opa. Gerai, o. Mano pats mėgstamiausias hameris. Opa, mano mėgstamiausias žaidimukas. Nes aš labai gerai valdau. A, niekas manęs neatsilaikys. Galiu kiek nori prieiti. Aš labai greit galiu juos sudaužyti. Opa, ajo rimtai. Tai visus greivus removinsiu. Ne visus, bet daug. Tas pas kaip osu žaisti. Taip. Džempini, žinai. Kaip apaučreitas. Nepaspausi, sufeilins. Kaip kokį big black žaisti, tai čia būtų very easy. Jeigu šitas palyginus su big black. Aha. Taip. Čia kaip T
Tap, tap, double tapas. Tik sliderių gaila, kad nėra. O single tapas. Opa, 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 opa. Nu va. Čia du kartus reikia daužti, nes dar. La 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 la. Nu va. Atseit pagreitėjo zombiai. La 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 la. Final wave. Ir štai va, mes įvykdėm šitą lygį. Ir ką gavome? Vėl grybą. Grybą. Make zombie fight for you. O, hypno shroom. Gerai. Futbolistas. Zombis. Mes kol kas apie jį nežinom informacijos. Mes tik jį dabar išvydom. Tai ne, mes su jom dar nesam kovoję. Gerai. Tada imam. Jau žinom ką. Hypno šrūmą. Arba skydą. Aha. Greivai normaliai sustatyti. Gerai bus statyti hipnošrumus. Neblogai gal bus. Zombies are coming, is true. Nu va. Gerai. Dedam čia. Hypno šrūmus. Ne hypno šrūmus, bet puf šrūmus. Tuo žodžiu, for free grybus. Mums reikia gerai pasiruošti, labai apgalvotai. Tai dedam šitą čia. Kad jisai nesimaišytų, nes labai to bus nemaloni kažkaip. Ne. Zombis rodo savo priešiškumą labai. Ačiū Dievui, kad nudėjo jį. Mum to zombi nereikia. Tas tiesa tvarkys labai. Aha, pagaliau atėjo tas futbolistas. Bėgt gali greit. Jo, jisai žiauriai sunkus. Su jam sunkiai biškiai bus kovoti. Bet hipnošrumas labai gerai, geras dalykas bus.
žiauriai susitvarkys. Oi, čia jau, jau tai būtų. Mhm. Ką mes galėtum prieš tą futbolistą padaryti? Įdomu. Kokį mes galėtum jam ginklą prašyti? Be hipnošrumo. Mes sprogdinom. Gerai. Tuoj padarysi mūsų tą... best strategy. Ai, viskas jau final wave'as. Tavai hipnošrumą. Nu, futbolistas. Ne, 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 ne. Ką aš padariau? Pik. Kas čia atsitiko? Kas čia? Nesąmonė. Kas čia atsitiko? Norėjau ant to kito padėti. Kodėl? Taip neteisinga. Ir tu nenukali, eik tu. Tokia nesąmonė. Bet vis tiek sutvarkėm. Gerai. Long range shooter. Hide 7 zombies near it. Gerai. Labai geras dalykas. Kaip tas, tik tais, kad didesnį atstumą nušauna. Imam. Hipnošrumą paimkim, šitą, šitą ir šitą. Gerai. Gal išgyvensiu ir be skydų. Labai daug, labai daug, labai daug. Nelabai gerai atrodys final wave'as. Biški sumaišiau vietas. Ne, ten patėjau. Dabar viską reikia apgalvoti padaryti. Šitą čia padėsiu. Ir tarkim čia padėsiu. Labai gerai yra. Labai tokie taiklus, man atrodo, kažkaip tai. Kovoja tikrai už mumis. Kai vakaras ateina. O, per visą žodžiu. Gal galiau geriau skydus paimti, bet gerai bus. Be skydų ištversi. Žodžiu, čia du padėsiu tuos. Square this room. Bet dar reikia tikrai nesuklysti. Čia reikia tos kapus kuo greičiau naikinti. Gerai. Ką mum reikės paimti? Mum reikės šitų kažkaip padėti. Ir
reikia daug minų pridėti prieš futbolistą. Prieš futbolistą mėgins įdėti potato mine. Tu gerai du pridėti, dual. Hipnošrumas. Hipnošrumą dabar gal išeis padėti. Dabar gali biški zombišką pu išlysti. Arba ne. Gerai. Hipnošrumą gal neimsiu. Šiaip dabar labai gera ginkluotė yra. Nes mes turim tos ir dar pridėsiu šitų. Tai labai stiprus damage'as yra dabar. Va. Štai. Labai stiprus. Net matot, labai duris sugriovė, nes jie neina keurai, bet štai, čia maždaug mano mintis, ką aš maždaug norėjau padaryti. Dabar man reikia stipriai griauti kapus dabar. Paminkų, nu žinot, tuos atsit, zombiškus. Kol final wave'as netėjo. Gerai. Čia labai daug vienoj vietoj. Per naglai čia išaugo. Ne. Gerai. Aha. Gerai. Ir pradam naikinti tuos pobiški. Durų daug eina. Ir tegul gale ten biški lieka. Opa, opa. Mūsų draugelis eina, bėga. Ne, ką nespėjo. Ką nespėjo. Eikit jūs. Ne. Kas čia? Kas čia? Aš nenoriu prarasti žoliapjovės. Opa. Gerai. Hipnošrumą sutvarkys. Ja. Gerai. Ledas. Tikras ledas. A, ne, čia negi. O, Jezu. Dancing zombie. Ai. Šokantis zombis, mano nemėgstamiausias. Biški bus pasitūsinimo, bet biškutį nelinksmo tokio. Aha.
Hypno šrumas tikrai prieš jį sutvarkys, žinot. O greiviteris... Gal kažkaip užšaldyti reikėtų. Ko čia mum neimti? Oi, ką aš čia pasiėmiu. Nu. Žiūrim, ką turim. Pasiėmiau to. Nu gerai. Imam to. Vėl tą. Zombies are coming, it's true. Gerai. Opa. Iš pat pradžių čia taip. Pavarykim. Zombies are coming, it's true. Okay. Gauna po 15 saulučių. Gerai. Vėl. Šitie grybai kainuoja. Ir nebereikalo kainuoja. O jie labai toli šalo dėl to. Gavome deimantą. Gavome deimantą. Ir čia mum pasisekė. O, geras. Taip anksti deimantą gauti. Nu jo, neblogai. A ne. Taip anksti gauti. Ne, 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 ne. Mums reikia sunaikinti tą vidurinę Elvį Preslį. Ką, žinau, kas ten. Grėsmė visuomeniai. Sunaikinom, sunaikinom. Žiūrė, jie tokie silpni. Jo. Tai mums bus tūsas, o ne jiems. Žiūrėk va. Dedame taip, darome. Nešaldykim. Šitas arčiausiai. Ir va. Argi čia neblogai. Gerai. Nu ir kur tas Elvis? Mums reikia Elvio. Elvi, tus. Ištrauk savo draugus ir tave suvalgė. Au. Full arena užšaldymas. Nu ir štai. Elis Prezlis be galvos. O ne, jie slepiasi. O ne, nepasislėpkit, prašau, mano draugų. Yes. Nepasislėpė. Tr-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta.
Gerai. Doomshroom. O, Doomshroom. I like it. Doomshroomą ima. Imam šitą. Šitą neimkim, hipnošrumą. Imkim daugiau iš. Nebėra ko daugiau imti. Imam šitą ir šitą, nes durys yra. Gerai. Jo, neblogai. Tikrai čia pašvesima būtų. Zombies are coming. Brains. Gerai. Tik biški, gerai. A, gerai, turim full tos. Dumšumas, jo. Neblogas grybas. Tokį būtina imti. Galima sakyti, full arena irgi damage'as visiems zombiams. Toks net palieka skylę tame langelyje. Nu va. Tai turėsim to, žinai. Va, kad visus savo postus apsaugotų. Brains. Gerai. Dedam vieną. Iki half-wave'o tie turėtų išaugti. Jo. Jau dabar auga. Jau antras išaugo. Jau trečias. Ir ketvirtas. Dedam šitos. Na ir štai. Čia stiprinam gynybą. Taip toliau. Va. Čia tikrai duris pradės eiti. Tai reikia, žinot. Nepamiršti tų dėti, nes labai arti yra mūsų. Grybus išgąsdinsim. Štai va, pradėti duris. Aha. Reit mes čia juos sutvarkysim. Aha. Okei, okay, čia kaip mūsų, tu esi jau gerai atrodo ta visa ginkluotė, dabar išvaizda ir viskas, tikrai dabar apsigintų. Elvis.
Elvis. O, palikau žymę net. Gerai. Žinot, jau užkniso. Tai kai dėjau, tai tikrai atidėjau. Žymę net palikau. Tuoj vėl dėsiu, jeigu užknis. Tokį gerą. Va, tuoj greičiau tokį, jau greit prasidės. Tuoki, ne, ne, dar. Jos. Nu, pasiruoškit zombiai. Va, aš galiu ir... Bum. Oi, tu savo. Visiškai viską sunaikino. Ką me čia? Hello, we would like to visit for a midnight snack. How does ice cream and brains sound? Žodžiu, zombiai čia vėl mum raštelį paliko. Visiškai visi, kokius mes sutikom zombius. Gerai, čia mūsų mėgstamiausia partija dabar vyks. Gerai. Pradėsime nuo arčiausiai kapų esančių. Pradėsime nuo čia. Šitas dėsime į galą. Šitas pasilykim. Labai geras dalykas. Gerai. Sudėdam šitie gale, gerai yra, geras dalykas. Grave eaterį dedam. Ir mums reikia šiauriai stiprus kampelis. Stiprus kampelis. Žinot. Hipno darysim. Žinot, desertui. O šitas irgi desertui. Šitą irgi pasiliksiu desertui. Kreivyterį dedu. Gerai. Aha, jau eina duris. Pašaldyk iš. Nedaug zombių eina, kažkodėl. Gerai. Štai šitokį kampelį stiprųjį padarėm. Ir čia nepasislėps jie. Čia dedom greivyterį. Čia irgi. Bar.
Mixer. Ja, Half-Wave'as prasidėjo. Biški, reikia hipną panaudoti. Žinot, nėra kur dėti. Biški, reikia panaudoti, žinot, progą. Aha. Never doom. Labai nemėgstu, žinot, tų elvių. Arba elvių sušipnotizuoti dar gerai būtų, žinot. Beneficija didelė būtų. Futbolista neblogai irgi užšipnotizuoti. Elvis negbe gyvas, jėga, tas suvalgėta. Elvių šip... gerai būtų. Bet jau, elvių šipnotizuoji, gali į netą net pataikyti. Ir... gerai būtų šipnotizuoti iš tikrųjų. Bet jį greit gali... galima jo netekti, žinot. Va viskas, final wave'as. Nes čia hip... hipno šiūterių pridėti. Va. Štva, čia hipno zombių pridėsim. Ja. Viskas gerai bus. Viskas gerai, jį turėtų sunaikinti. Šitą seiną įmė. Rai. Iš to mes ir kinom lili... rodas lilipeda. Ir jo, mes rakinam lilipeda ir grįžtam. Štai va, antrą epizodą baigėm, antrą stage'ą įvykdėm. Su jumis buvo L2 Gamers Team ir norėtume, kad mus prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki ir laukite trečio stage'o ir Prince of Persia epizodų ir daug kitų žaidimų. Laukite dar Far Cry'aus ir Need for Speed'ų, Pokemon'ų ir taip toliau. Iki...